Kasdienė situacija. Sara kiekvieną dieną eina pasivaikščioti. Jai patinka būti ten, kur yra daug žmonių. Jai patinka jiems šypsotis. Patyčios. Šiandien nepažįstami žmonės užkalbino Sarą gatvėje. Moteris, kurios Sara nepažįsta, pradėjo ant jo šaukti. Vyras, kurio Sara nepažįsta, pradėjo rodyti keistas grimasas. Sara sutriko. Jai tai nepatinka. Kaip vyksta patyčios? Žmonės gali sakyti piktus žodžius. Žmonės gali šaipytis arba jus stumdyti. Tai gali įvykti kitų akivaizdoje arba privačiai. Kaip išlikti saugiam? Sara turi išlikti rami, giliai kvėpuoti ir nereaguoti į žodžius. Jis stengiasi ignoruoti skriaudėjus ir nueina. Sara nueina į saugią vietą, atokiau nuo skriaudėjų, arčiau kitų žmonių ir paprašo pagalbos. Ką daryti, kad išliktumėte saugūs? Pasirūpinkite savo saugumu. Išlikite ramūs ir nereaguokite į žodžius. Nepaisykite skriaudėjų ir pasitraukite. Raskite saugią vietą šalia kitų žmonių ir paprašykite pagalbos. Ką daryti patyrus patyčias gatvėje? Sara papasakoja apie įvykį savo draugui. Dėl to ji jaučiasi geriau. Sara apie tai kalbasi ir su šeimos nariais. Sara supranta, kad tai ne jos kaltė, jog patyrė patyčias. Ką daryti patyrus patyčias gatvėje? Pasikalbėkite apie įvykį su draugu, kad pasijustumėte geriau. Aptarkite tai su šeimos nariais. Žinokite, kad tai ne jūsų kaltė, jei patyrėte patyčias.